Muš iš vidurio virpstas, kampinis, vėliavėlė. Yra ir vėliavėlė, yra ir vėliavėlė. Ir gairelė yra. Ir gairelė? Jo. Švilpukas, ne? Tas, kur birbė, sakysiu. Gerai? Tas, kur birbė. Švilpukas? Jo. Ne, aš sakysiu, birbinė. Tu, kai žaidi rungtynėse, ką nešioji ant rankos? Kapitono raištis. Vienas. Raištis. Taip, valgau raudons, yra nuo medžio, nukritis. Obolys. Taip, teisingai. Yra komanda pas mumis lygui, prieš kurią žaidėjom praeitas rungtynės. Ir jo, vienas žodis. Riteris. Gerai. Prieš rungtynės, dieną prieš rungtynės, kas būn, važiuoji su treneriu. Į karantinas? Ne, į kalbėti su žurnalistais. Prieš konferenciją. Kitaip. Konferencija. Jo, bet pirmas žodis dar turi būti. Prieš konferenciją, tai visada būna. Jo, konferencija, bet dar prieš tai yra žodėlis. Su kuo jis susijęs? Su kas šviečia dangui. Saulė. Ir pirmas žodis, pirma raidė yra ta pati. Spaudos konferencija. Teisingai. Tu žaidi už ką? Už Žalgirį ir už? Vilniaus. Vilnius. Ne, dar viena komanda. Yra Žalgiris. Lietuvos rinktinė. Viena, ne. Lietuva? Ne. Rinktinė? Ne, kitaip. Nacionalinė rinktinė? Taip. Nacionalinė? Taip, teisingai. Ir pirm žodis. Nu bandyk, davai. Nu tai aš ne. Kažką tokio. Karočia, yra vartai ir yra vartų kas? Skirsinis. Ne, ne. Tinklas. Jo, taip. Ir yra... Du žodžiai, čia vienas žodis? Nu, sudurtinis žodis. Tai pirmas žodis yra, tai kaip tu sakai... Tinklaraštininkas. Panašiai ir eina... Kameros gali būti, kas eina, va čia eina daug, kuo... Nu, rėmas. Ne, šitie raityti, baltas ir... Laidai, laidai. Taip, ir dabar sudėk. Pirmą ir antrą žodį. Tinklaidis. Panašiai. Tinklainė. Lema, panašiai, bet koks savo žodis sunkus. Tinklinė. Tinklinis. Ne. Tinklinis. Ne. Tinkl... Kas? Ha, man sunkus žodis. Tinklaraštininkas. Čia sakau, nu, mumis, supranti, kai mes esam stipriausiai, mumis šiai iš karto norėjo prigauti čia, vat apgavo. Tinklinis. Neįmanoma atspėti, nu čia tinklalaidė. Kas čia per žodis, čia net futbolė nėra tokių dalykų. Sakau, pamatė, kad mes esam stipriausiai ir iš karto nori sugalinti. Pasirašai ką? Kontraktas. Perini kitą komandą? Transferis. Kai klubas turi ką, optibetas kas yra? Remėjas. Tai kai daug? Remėjai. Aha. Kai gauni geltoną kortelį, kas yra? Įspėjimas. Aha. Šitas zinzinas, kas čia yra tokie? Proteinas. Būtent yra A, B, C, D. Vitaminas. Daug? Vitaminai. Kai čia angliškas bus, kai į savus vartus. On goal. Rungtynių rezultatą ant ko rodo? Tablo. Teisingai. Lietuvos. Rinktinė. Ne. Prieš rungtynės gėdoji. Gimnas. Teisingai. Uždedi ką taip? Parašas. Teisingai. Siunti ką taip? Siunčiu aš tau... Laiškas. Teisingai. Čia dabar yra, ką mes dabar atliekam? Apskritai visą va šitą dalyką. Pana, sudar su kažkuo, tai mes šiandien... Kaip įsivaizduosime? Matau, jau gerai praleiskim šitą. Yra agentai, ką jie daro? Arba yra net ir komandoj dirba žmogus, kuris daro... Skautas. Jo, ir ką... Skautai. Kas toks? Skautingas. Teisingai, jie dabar prie to grįžtam. Davai. Dar su kažkuo. Ką mes čia visą darom? Kaip jis šitas vadinasi? Presa? Jo, panašiai. Antras žodis yra ne presa, o... Nežinau, aišku, visi juoks iš manęs, aišku, bet... Čia du žodžiai bus? Jo, du žodžiai, bet aš nemokėsiu, paaiškinti. Bet nu čia ne pres konferencija, čia yra... Bet ir ne taip, aš gal net aiškinu. Ne, aš pasiduodu, nes socialinė medija, bet aš nu nemokėsiu paaiškinti. Social media. Social media. Angliškai irgi sakyti. Angliškai irgi sakyti? Ne, aš galiu angliškai sakyti. Ai, nesavom,
specialiai pakišo čia klausų. Bet ar kažkai Facebook'as tas kažkai yra tokie socialiniai tinklai? Jo, pagal taip reikėjo. Nu, nieko. Aš tave lyderį padarysiu, tai tik gerai, aiškiai man dabar. Davai. 3, 2, 1. Startas. Nu ta, kampinio. Vėlė. Kamuolys užeina. Autas. Ne. Užžibis. Ant tablo ką rodo? Rezultatas. Raudona kortelė, kai gauni, kas būna? Pašalinimas. Kai tu labai moki taip žangiruoti viskus fintus daryti. Techniškas. Technika. Ir nuo vidurio, kur smagiuoji? Virstas. Nu, pataikė, nu. Kaip gerai, kad supranti. Užbėgi įvykį už akių. Nu, ta. Vidurio, kur smūkiu. Nepasiduok, jis iki galo. Iki galo, kokį galo. Va, tai socialinė medija, ta. Du padarysim. Pasiruošęs? Dabar, tai greitai pavarysim, davai. Važiuojam, mokykloje, pavyzdžiui, pridedi ir su peštuku. Nenioti. Teisingai. Šiandien darom po vieną, ką darom? Fotografuojamės. Jo, o yra bendra... Fotosesija. Ne. Komandos nuotrauka. Taip, anaskaita. Komandinė nuotrauka. Teisingai. Ką laimėsis ten Ronaldo visą laiką? Auksinį kamuolį. Vienaskaita. Auksinis kamuolys? Teisingai. Kampinio yra, aš ką sakiau? Vėliavėlio, o tu ką sakai? O kita yra, kaip kitaip pavadinim? Tai aš sakiau tau prieš. Kampinio vėliavėlė? Ir kitaip. Tik tau sakiau. Kampinio vėliavėlė? Jo, ir kitaip vadinas tik tai. Kampinio? Užrybis? Ne. Kampinio... Taigi tau sakiau, atsidėjom čia ir sakiau tau. Kampinis. Nu, yra vėliavėlė ir kitaip, vėliavėlė jį kitaip dar vaidina. Gerai, šitą praleidžiam, grįžim. Kai laimi rungtynėse, kai mažas būdavai, ką gaudavai popierį tokį? Diploma? Taip, vienas kita. Diplomas. Ir ant Lietuvos rinktinės marškinėlių kas yra? Herbas. Ne. Riteris. Ne. Ant rinktinės. Kaip vadinas tas svarkliuko? Svarkliuko? Herbas? Ne. Kaip vadinas tas... Vytis. Nu, taip. Ir dabar grįžtam prie to kampinio. Kas yra? Kas, kur stovi? Nu, karočia, žiūrėk, žmonai ką tai dovanuoji kartais? Gėliu. Nu ir pirmą raidė kokį yra? Ai, gėrelė. Sakau, specialiai mani pakešė, jo. Nu, blema, žinai, toks protingas. Dar prieš pasakiau, kad taip bus. O tu strigo, man tai per daug informacijų darėjai. O kodėl aš atsiminiu? Nes tu žiūrėjai, tau labiau įstrigė. Sorry, mantukai. Gerai. Aš irgi vieną to pasidokiu. Davai, tau ne pasidok, tai padarysim čempionų ir viskas. Sorry, gairelė. Gerai, viskas, tavi čempionų padarom. Bet ne, tai ne kampinį, kodėl tu sakai, reikėjo skaiti atsiminti tą gairelę, kur sakiau prieš varžybas, reikėjo skaiti nešamės į teikinėjom. A, jo, ten irgi, bet tai... Ne, tai taip, gairelė, ne kampinio vėliavėlės gairelė, o čia gairelė, tu man sumutinai. Ne, buvo rimtai, bet kampinio nėra gairelė? Yra, nu, tipo vadinamas, kad... Irgi, nu, aš manau, jo, ir tą, nesvarbu, buvo rimtai. Davai. Nu, 3 dienas, važiuojam. Kai įsimuši pats. On goal. Ne. Įvarčiasi savo vartus. Kaip čirka eina. Likošėtas. Ne virpstas, bet... Štanga. Ne, skirsinis. Aha. Vartų. Konstrukcija. Ne. Kur pakeitė dabar sportimai? Tinklas. Nuo vartų išmušinė vartininkas, tai koks šeitas? Laisvas smūgis. Raudona. Kortelė. Kita. Geltona kortelė. Kai sužaidė 1-2. Senelė. Aš tau sakau, aš į čempioną padariau. Viskas, ramiai. Tau matau duosiu iškėlį. Žaidėjas stažiavęs iš užsienio, kaip vadinasi? Legionierius. Kuo amžymus yra Novikos, pavyzdžiui, koks yra pagrindinis koksai dalykas? Technika. Ilganusis. Panašiai, bet... Technika. Ilganusis. O ką iš technikas eina? Nu, tarkim, kažkokį fintą. Driblingas. Teisėjas kitaip. Arbitras.
Kai būna, tarkim, vat, išeina tu sportimos ir pasitinka... Fanai. Kaip tai vadinasi? Ultros. Kai ateini, yra tokias pareigybės klube ir rinktiniai, kai ateina žmogus... Administratorius. Bet dėlioja, tarkim, marškinėlius. Kitvenas. Teisingai. Vat jūs dabar esat su viršum, bet būna ir kelnes. Gietras. Kaip, apranga. O kaip... Uniforma. Koks būna tas... Toks antras žodis yra, kai eini į vestuvės. Kaip kom. Kostiumas. O taip, o pirmas? Kostiuminiai treningai. Treningas, kostiuminis treningas. Kostiuminė apranga. Ne. Antras žodis teisingai kostiumas. O pirmas žodis, pirmas dabar, jo. Koks būna, kaip pilnai ten būna ekipiruotė, kaip pasvadinis. Tarkim, vat, pilnai Žalgirio apsirengė. Viršus, apačia, kaip vadinasi kostiumas, koks? Treninginius kostiumas? Ne, nu... Laisvalaikio kostiumas? Oficialus kostiumas. Kaip būna, pavyzdžiui, duris pagrindinės, kaip jas vadinasi? Sako, tarkim, aš stovėsiu prie X durų. Prie pagrindinės kostiumas? Pirmas... Paradinis kostiumas. Gerai. Kai važiuoji, yra mašina toksai, vat... Liukas. O dar kaip vadinasi? Sky roof. Panašiai, tai lietuviškai. Jo, žinau, kaip bus. Panoraminis stogas. Jo. Nu, ne visai. Vat tas žodis, kai su... Panorama. Panoraminis. Stoglangis. Singai. Kas būna, kai, tarkim, Gertmanas nei vieną galą nepraleidžia? Sausi vartai. Singai. Per kur rodo dabar penktadieniais? Tavo šeši. O kas tai yra? Televizija. Singai. Normaliai. Kai išeini į miestą, pasipuošęs... Smart casual. Ką darai? Pasipuškim kvepalais. O kvepinėsi? Vienas žodis? Kvepalai. Teisingai. Ir paskutinis. Kai imuši keturis įvarčius. Kas... Pokeris. Ačiū Dievui. Baigėsi. Ir koks rezultatas? Zilgos pergalė. Einas. Vintai?